Sveikas, Audriu. Sveiki, sveikas. Sveiki. Ačiū, kad remiat. Mus remia Ukrainos gamybos priešlaivinės raketos Neptūnas. Tradiciškai mes epizodą pradedam raginimo mūsų potencialių rėmėjų mūsų neremti savo 1,2%. Mums šitų pinigų nereikia, jie žymiai reikalingesni yra kovojančiai Ukrainai. Mes kviečiam lietuviško turinio kūrėjus prisijungti prie mūsų, mes žinom, kad skirmo Malinauskas prisijungti. Žinai, kas mane stebina šiaip jau, kad kai kurie lietuviško turinio kūrėjai, kurie taip sėkmingai paliko negerą Patreoną rūktis tokiais niekšais kaip Soloninas, Berezovets, Jakovina, Babčenko, Kiev Independent, pasakė A, ne pasakė B, jie toliau paprašaikina tą 1,2%. A? Elgi, tu žinai mano požiūrį juos. Žinau, gerai, bet nesišplikokim čia, tik to. Jo, nu ką, eina jau į pabaigą antras karo mėno, čia jau bus beruo 60-oji karo diena. A, panašu, taip. Ja, kažkur. Tai grubiai 2 mėnesiai. Ne, 2 mėnesiai. 2 mėnesiai yra. Iš esmės, ką? Iš tikrųjų galima pripažinti faktą, kad Rusija iš to karo tikrai nelaimės. Nes vien tas dalykas, kad Rusija atvirai pakeitė savo tikslus, tai yra, jie deklaravo, kad dabar jų tikslas yra tai Luhansko ir Donetsko didžiųjų nepriklausomų valstybių teritorijų išlaisvinimas nuo Ukrainos okupanto. Yeah. O tiesa, kažkaip tai apie pietinę tą dalį jie nelabai kalbėjo, bet ten jau kitina įkurti beros Chersono liaudės respubliką. Girdėjau ir Zaporožės galba. Irgi. Kad Zaporožės tenai jie net srities kampučio nėra ten užėmę. Buvo insinuacijų, kad bus ir Zaporožės. Praslydo tokio. Tai matai, jie gali insinuacijų turėti tiek noriai, pradžiui turi insinuaciją iš visą Ukrainą, praktiškai tiesiog pusę Ukrainos užimti iki Dniepro upės, nuversti visą valdžią, ten palikti kažkokį marionetinę dalį, kad Lenkai pasiimtų, tenai Vengrai atsigrėptų savo gabaliuką ir galbūt Rumunai kažkiek, tai ne, ten yragi ten ir Rumunijos gabalas buvusios kadaise, žinai, dabar Ukrainos sudėtyje. Bet jau apie tai kalbų jau nebėra. Tai. Ir netgi tas didysis puolimas, kuris prasidėjo prieš savaitę, jis jau praeito pirmadienio, šio pirmadienio vakare, nes mes vis dar sekmadienį kalbam. Tai va, 6 dienas eina puolimas, kuris buvo pažiūrėtas kaip didysis puolimas Donbase. Na ir tiesą sakant, jokio dilio proveržio niekas nepamatė iki šiol. O taip iš tikrųjų, Izumo fronte ypatingai yra labai sunku. Tenai rusai, nors po nedaug, bet vis tik tai juda į priekį, ten tiesa po kilometrą, po 2, po 3 į dieną, kai kur yra pasistumėta iki 10 kilometrų, bet tai mes suprantam, kad tai yra atstumai, kurie yra tiesiog juokingi, turint galvoje, koks tai buvo pažadas puolimo, o kiek tenai mesta, tiesiog ten mestos visos turimos praktiškai pajėgos, yra skaičiuojama, kad būtent šiaurės rytų fronte, tai yra aplink Iziumą, ta, kaip priimta tą kryptį vadinti, gal tiksliau jai reikėtų vadinti Sloviansko, Lisičiansko, nes tenai vat, per visą tą ruožą yra puolama. Ten yra iki 95 tūkstančių Rusijos karių sutelkta, tai yra viską, ką jie galėjo permyti. Na ir rezultatų ypatingo nėra pasiekta. Nu, šiaip jau, ko gero, geriausiai tą vykstantį dabar mūšį reikėtų vadinti mūšį dėl Siversko Donetsko upės. Nes judama link būtent link tos pakankamai plačios upės, kuri beje yra tuo patogi, kad ukrainiečiai yra ant aukštesnio jos kranto, tai yra jiem yra patogus. Jiem ne kartais apsimoka tiesiog patiems atsitraukti iš kairiojo kranto į dešinį, vien tam, kad užimt patogesnės gynybinės pozicijas. Savo ruoštu, kai ten ypatingai buvo prispausta, Ukraina surengė savo kontrataką, tai yra visa 92-oji mechanizuotoji brigada buvo paleista nuo Charkovo, tiesiog nuo Čiugujevo, tai yra ten toks rytus nuo Charkovo esantis jo miestas palidovas. Jie atakavo link Kupensko, tai yra virš į šiaurę nuo Iziumo esantis labai svarbus transporto mazgas, į kurį sueina ir magistraliniai keliai, ir geležinkeliai, ir ten yra ir perkelos per upę. Ir tenai, bent jau kaip teigiama, ten yra įsikūrę visos iš tų puolančių armijų štabai. Bet iki Kupensko ukrainiečiai nesugebėjo prasveršti, nors jiem pritruko 35 kilometrų.
Jie nuėjo apie 50, bet ne iki galo. Mhm. Rusai, jie tar tebėra stiprus, o ukrainiečiai pakankamai protingi, kad bukai nesibadyti kaktų. Bet apskritai tai, kas vyksta fronte, per visą tą fronto lanką, nuo Iziumo iki jau ten netgi pro Mariupolį žemyn link Huliaipolė, mhm. čia jau būtų šitos Zaporožės rytis. Tai būtų daugelis jau analitikų lygina su pirmuoju pasauliniu karu. Tai, kas dėjosi vakarų fronte. Visi šitie verdenai ir panašus. Tai yra, kai abi pusės turi daug maž lygias pajėgas, uh-huh. ir vyksta tiesiog malimas abiejų pusių artilerija. Čia iš tikrųjų valdo šiame kare artilerija, tai yra visiškai akivaizdu, kadangi rusai, nepaisant to, kad jie įsivaizdavo turintis aviaciją galingai, jie taip ir nesugebėjo jos realizuoti. Ir aš manau, ne vien todėl, kad ukrainiečiai iki šiol yra išsaugoję prieš lėktuvinės gynybos pajėgumus, bet dar ir todėl, kad rusai tiesiog nemoka. Taip. Paprasčiausiai nemoka. Nes jeigu mes taip pažvelgsim į Rusijos aviacijos istoriją, tai pas juos nieko panašaus nebuvo nuo pat antro pasaulinio karo. Mhm. To, ką amerikiečiai vadina close air support, Mm. Tai yra, kada būtent reaktyvinė aviacija, kuri skraido visai kitais greičiais ir kitose aukščiuose negu antro pasaulinio karo laikų propeleriniai lėktuvai, ir pas rusus tiesiog nebuvo Afganistane, to nereikėjo, ten dirbdavo sraigtasparniai, o lėktuvai tiesiog bombarduodavo iš pakankamai didelio aukščio, ir galbūt nelabai taikliai, arba atvirkščiai, tarkim, ta strateginė aviacija Rusijos, kur irgi Afganistane buvo naudojama. Tenai, bent jau kaip rašo prisiminimus pilotai, tai šturmanai, kurie buvo atsakingi už bombardavimą, jie netgi iš lažybų kirsdavo, kad jie, pavyzdžiui, pirmą bombą pataikys ten kokį nors konkretų namą. Mhm. Ir pataikydavo, kadangi jie skrisdavo visiškai ramiai, žinai. Čia virš Ukrainos ramiai skraidyti neišeina, reikia daryti tai su pressing enemy air defense, to jie nemoka, mm-hmm. jiems to niekados nereikėjo. Ir netgi, jie, pavyzdžiui, Korejos kare, kiek sovietai dalyvavo, jie ten buvo grinai naikintuvų karas, tai yra jie visiškai nerėmė žemės. Vietname, kur jie buvo, tai vėlgi tai buvo oro gynyba, jie žemės neatakavo. Egipte, ir apskritai, Egipte, Sirijoje, tam visam, žinai, karai su Izraeliu, kur buvo. Vėlgi, ten kiek sovietai mokė tiek egiptiečius, tiek sirus, tiek irakiečius, jie mokė jos būtent oro kautynių, nes rėmimo sausumos pajėgų tokios užduoties nebuvo. Jie tiesiog absoliučiai nežino, ką reikia tokiais atvejais daryti. Sirijos kampanijos, Sirijos patirtis, tai vėlgi poligoninis mėtymas iš lygaus skrydžio, per daug nesirūpinant, kur ten pataikysi. O šiek, kai reikia konkrečiai numesti bombą ne per plius minus kilometras ar pusę kilometro, o plius minus 100 metrų, nes turėmi atakuojančius, jie taip nemoka. Plius jų išdaužyta, ko gero, pusę to, kas galėjo skraidyti, bent jau fiksuotas sparnas. Ne, jie dar tebe turi pakankamai daug tos aviacijos. Aš turiu minį, ką jie buvo surinkę šitai kampanijai, tai ten kažkas apie pusę jau. Žiūrėk, yra bendrai suskaičiuota, kad yra numušta apie 100 vienetų, nes 100 buvo praeitą savaitę. Bet fiksuotas sparnas yra 160 kažkur jau dabar. A, jau tiek? Jau tiek. Jau šiai dienai, kai mes šnekam, nenustepčiau, kad dar daugiau. Tu man ko gero, čia ukrainiečių duomenys dėdė. Aš ukrainiečių duomenys dėdė. Ne. Aš laikausi principo, kad tikrai yra tai, kas fiksuota. Vaizdo priemonėmis, tai yra Oryxas, ko užsima. Okay. Tai Oryxas fiksavo praeitą savaitę 100. Mhm. Tai čia turima galvoj ir lėktuvai, ir sraigtasparniai, ir bepiločiai. Mhm. Ir tu žinok, bepiločiai... Kaip kalba ukrainiečiai kariškiai patys, mhm. sako, mums svarbu, jeigu jie, kad jie orlanus muša.